Slaugos paslaugos namuose ambulatorinės slaugos rūšis, kuri per kelerius metus sulaukė didžiulio populiarumo, o šios paslaugos gavėjų skaičius augo rekordiškai. Jeigu mes matėm, kad 2019 metais buvo suteikiama per metus apie 600 tūkstančių paslaugų, tai 2024 metais šių paslaugų didžiulis šuolis yra, paslaugų skaičius išaugo beveik 300% ir per 2024 metus buvo suteikta virš 2,5 milijono paslaugų. Taip pat augo ir asmenų gavusių šias paslaugas. Vėlgi, jeigu 2019 metais šias paslaugas vidutiniškai gaudavo 40 tūkstančių asmenų, tai paskutiniaisiais metais, tai ir 23 metais, 24 metais šias paslaugas gauna virš 60 tūkstančių asmenų. Slaugos poreikis yra vertinamas pagal slaugos poreikių klausimyną. Yra tam paruoštas klausimynas, pagal kurį slaugytojas arba šeimos gydytojas arba geriatras, jeigu asmuo yra ligoninėje, tai ten stacionaro gydytojas užpildo klausimyną, pagal kurį yra vertinama, kokie poreikiai turėtų būti nustatyti tam, kad gauti tą ambulatorinę slaugą. Tai priklausomai nuo to, kaip yra užpildomi klausimynai, ar ne, kiek tu balų surenki, tau bus nustatytas šių paslaugų skaičius per metus galima suteikti. Tiesa, toks šios paslaugų gavėjų populiarumas įstaigas privedė ir prie poreikio pokyčiams, tad prasidėję 2025-ieji atnešė svarbių naujienų šioje srityje. Mes pastebėjom, kad šuolis paslaugų yra iš tikrųjų milžiniškas, tai buvo apribotas galimų suteikti per dieną paslaugų skaičius. Tai šiai dienai yra nustatyta, kad kiekvienas iš ambulatorinės slaugos paslaugos namuose teikiančių specialistų, tai yra arba slaugytojas, arba kineziterapeutas, arba slaugytojo padėjėjas, arba ergoterapeutas per dieną gali suteikti nedaugiau kaip 10 paslaugų. Tai manome, kad 10 šių paslaugų per dieną vienam specialistui, vertinant tai, kad paslaugos yra teikiamos namuose, tu turi nuvykti iki asmens, suteikti visapusišką slaugos paslaugą, tai 10 paslaugų yra optimalus skaičius. Pasak specialistės, tiek paslaugų gavėjai, tiek jie teikiančios įstaigos ir pati valstybinė ligonių kasa turi bendrą tikslą – kokybei, tad šie pokyčiai tą tikslą ir gali padėti įgyvendinti. Mes siekiame, kad kiekviena paslauga būtų suteikiama kokybiškai. Tai manome, kad tas 10 paslaugų leidžia suteikti kokybišką paslaugą. Atvykti pas asmenį, surinkti informaciją apie jį, vertinti jo sveikatos būklę ir suteikti tą kokybišką tikrai paslaugą. Nes prieš tai mes atlikome analizę ir pastebėjom, kad neretai būdavo, kad vienas specialistas per dieną suteikia su nuvykimu pas asmenį virš 30 paslaugų. Tai dėl to ir imtasi tų priemonių, kad apriboti tam tikrą skaičių paslaugų per dieną. Privalomojo sveikatos draudimo fondo lėšomis apmokamą slaugą namuose gali gauti privalomuoju sveikatos draudimu apdrausti gyventojai, kuriems dėl pakitusios sveikatos būklės ar dėl funkcinio sutrikimo sunku visavertiškai veikti kasdienėje buityje, taip pat tie, kuriems reikia pooperacinės slaugos.